nėra galimybės prisijungti prie miesto vandentiekio ir nuotekų sistemos, kaip pasirinkti tinkamą nuotekų valymo įrenginį ir ką reikėtų žinoti renkantis, klausime UAB Hans Group vadovo Donato Vaišvilos. Renkantis būtinus nuotekų valymo įrenginius, reikia būtinai žiūrėti į su įrenginiu lydinčius dokumentus, atkreipti, kad turėtų savo sertifikatą kartu su įrenginiu atitinkančiu numeriu registracijos. Ir būtinai reikia atkreipti dėmesį, kad įrenginys valytų pagrindinius parametrus aukštais išvalymo rodikliais. Ir valytų azotą ir fosforą, nes tai yra pagrindiniai rodikliai, lemiantis, ar įrenginys ateityje gali skleisti kvapą ar ne. Į ką atkreipti dėmesį, renkantis būtinį valymo įrenginį? Ką reikėtų žinoti? Montuojant valymo įrenginį, perkant valymo įrenginį, užsisakant, mes visą laiką pas klientą paprašom geologinių grunto tyrimų, nes tada mes matome, kokie gruntai vyrauja tame sklype ir galima parinkti efektyviai veikiančią filtraciją, būtent išvalytą vandenį susigerti į gruntą. Nes jeigu yra molingas gruntas ar aukštas gruntinis vanduo, reikalingi specialūs sprendimai. Nes valymo įrenginys išvalo nuotekas iki geriamo vandens lygio, galima sakyti taip, iki techninio vandens lygio, bet jį reikia infiltruoti į gruntą. Ką patartumėte poilsiavietėms, vasarnamiams, kaimo turizmo vietovėms, kur yra labai netolygus vartotojų kiekis? Kaimo turizmo sodybom, poilsiavietėms, tenais, kur žmonių srautai yra pakankamai dideli savaitgaliais, bet darbo dienomis jų būna mažiau, mūsų kompanija siūlytų įsigyti įrenginį atitinkantį pagal žmonių skaičių pastoviam vartojimui ir papildomai sumontuoti amortizacinę išsiplėtimo talpą, kuri vėliau sukaupia visas nuotekas ir iš jos yra sudozuojama į valymo įrenginį, tada, kada jo apkrovimas nėra toks įtemptas arba apkrautas. Kvartaliukose, gyvenvietėse, kur yra daugiau namų, sunku nuspėti nuotekų srautą. Ryte gyventojai visi prieš vykstant darbą prausėsi, vakare grįžta prausėsi, maudosi. Sprendimas sumontuoti ne vieną valymo įrenginį, o keletą, tam, kad būtų galima paskirstyti nuotekų srautą efektyviai. Koks valymo įrenginio veikimo principas? Hand Group kompanijos parduodami nuotekų valymo įrenginiai veikia vertikalaus srauto labirintų, turi 6 kameras, nebijo pikinių momentų, veikia aktyviojo dumblo pagrindu. Kitaip liaudiškai tariant, tai yra mažas bioreaktorius pas jūs kieme, kuris taip pat efektyviai veikia kaip didieji miesto valymų įrenginiai. Tik tai sumažinta versija pas jūs namuose. Ir išvalo nuotekas 98%. Ką reikėtų žinoti vartotojams, kurie naudoja valymo įrenginį tik pusę metų šiltuoju sezonu? Poilsiavietėse, sodybose, kur gyvenama tik šiltuoju laikotarpiu, mūsų kompanija siūlo įrenginius prižiūrėti dviem būdais. Pirmasis būdas – išsiurbti prieš žiemą visą valymo įrenginį ir užpildant švariu vandeniu ir atjungti, palikti žiemoti. Kitas būdas yra atjungus elektros srovę, palikti įrenginį, o atėjus pavasariui nugriebti numirusį aktyvųjį dumblą ir vėl įjungti valymo įrenginį elektros srovę, duoti tiekimą elektros, kad jisai vėl galėtų gauti deguonies. Norėčiau parodyti veikiančius valymo įrenginius, kaip jie valo, kokiu principu ir kaip atrodo aktyvusis dumblas, bakterija ir kaip atrodo švarus ištekantis vanduo iš valymo įrenginio, į kokio lygio yra išvalomos nuotekos. Tai čia yra švarus vanduo, kuris neskleidžia visiškai kvapų. Galima netgi pridėjus nosį pauosti, kad tai yra visiškai techninis vanduo, kuris gali būti laisvai išliejamas į gamtą arba naudojamas kaip laistymui daržų, žolės, tiesiog naudojamas ūkyje. Dabar aš jums pasemsiu aktyvaus dumblo bakterijos, kurios būtent ir minta nuotekomis. Tai yra aktyvusis dumblas, kurios tai yra bakterijos, kurios minta nuotekomis ir mes dėl to turim labai aukštą išvalymo rezultatą. Be abejonės, tai yra technologinė paslaptis visame valymo įrengime, kad jos
susitvarkyti su jom užduotų darbų. Jos taipogi nesmirda ir galima naudoti kaip trašą, atliekant įrenginio servizą. Bet jeigu prieitumėt jūs, Rūta, ne, aš jums parodysiu. Neliepsiu, neliepsiu, ateikit. Pažiūrėkit, nėra visiškai jokio kvapo, matot? Net prie nosis pridės. O čia yra aktyvusis dumblas, bakterija, čia yra su nuotekomis, pabandykit pavosti, ar užduosit ką nors. Ne? Nėra visiškai jokio kvapo, tai būtent tai yra technologija ir yra visa paslaptis, kaip įdarbinti aktyviasias bakterijas, kad jos išvalytų ir azotą, ir fosforą, ir amoniaką, ir reiškia, kad neliktų jokio faktoriaus, kad čia yra kažkoks tai kvapas, ar ne? Ar sudėtinga valymo įrenginio priežiūra? Renkantis valymo įrenginių tiekėją, svarbu atkreipti dėmesį, kad už darbus, kurie kaip ir atrodytų įeina į kainą, nebūtų reikalavimų papildomų pinigų. Tai yra įrenginio paleidimo darbai, ateityje servizo suteikimas, servizo konsultacija nebūtų privaloma jinai. Kad ji, tai yra savaime suprantami dalykai, kad klientas galėtų pats tai atlikti. Čia noriu jums parodyti, kad valymo įrenginio sertifikatas atsispindi įrenginio modelis ir įrenginio numeris. Tai reiškia, sertifikatas yra skirtas būtent tam įrenginiui, kurį klientas perka. Taipogi eina aprašymas apie įrenginį, eina techninis pasas su garantija, kuriame taipogi yra aprašytas įrenginio išvalymo parametrai, įrenginio numeris ir garantija, nuo kada galioja įrenginio garantija. Ir čia yra oraputės kompresoriaus papildomo garantija, kad pats kompresorius kaip elektrinis prietaisas turi garantiją, kad jisai nesugestų.